pasiėmiau tokią kaip kišenę ir užverčiau virš. Ne, man čia, kad net jeigu ir būtų kažkas, nieko baisaus. No. Sveiki, bičiuliai. Nu ką, darbingas pirmadienis. Šiandien klojam stogo dangą. Marius atvažiavo su apidėjom guma. Šiandien užsiklosim visą stogą. Jau bus kaip ir paruoštas jau nebe taip baisu, nes kadangi daug kondensato nuo šitos palapinės angaro visą laiką kapsi ant mūsų to medinio dar stogo, tai jau viskas. Guma bus užklota. Ir šiandien po pietų dar atvažiuoja saulės graža, tai jie susidės atsimatuos ir susismeigs smeigės į stogą. Ir tada jau kitas etapas bus ant tų smeigių užsidės aliuminio profiliai. Gal ir dabar tos profilius uždės, nežinau. Ir uždės jau saulės panelės antru etapu. Tai dabar turėtume prieš šiandien ir pasidaryti tiek gumą apidėmo, tiek susmeigiam. Enaldas dirba. Nu, diena. Ką žmogus, dirbam, darbuotojas. Dirbam. Ką, sulakstėm. Eisim po to vakare su Tomu, kalbėjau. Bakus stumsim antrą vaką. Gerai. Nežinau, matai ten ar ne, po dešinę vienas įstumtas. Mačiau, mačiau. Užsakiau tą gumą, nes auto aibė neturėjo prie vietos, tai rytoj 11 valandą jau bus. Aha, tai tada Tomo informuoju, kad šiandien nestumėm. Jo. Ir rytoj vakare tada kolektyvą derinam. Jo. Nes 5 vyrų darbas. Jo. Sustumsim. O dabar užsakiau, jo, rytoj bus gumos, paimsiu, tada bus galima susidėti. Ir vazelino dar nupirksiu. Jo, čia kaip juokavom, 5 vyrai, važiuoju palapinę, su 6 tutelėm vazelino, žinai. O iš tikrųjų stumsim vandens jo. Gerai. Ir jie visi ten pradėjo pjaut. Jo, jau dirba, ne? Gerai. Jo. Jo, įla jos to išsipjaus, bus 2 latakai. Du lietvamžiai iš stogo. Paėjo. O. Šviesa tunelio gale. Kampukais, kampukais, alkūnėm nusivesim lietvamzdį iki šitos kolonos ir tada jau nuo kolonos iki pat apačios. Kadangi tenais vis tiek viskas lentelėm užsikals, tai tų alkūnių nesimatys. Tas pas bus ir gale, kadangi vis tiek truputį daugiau yra svorio gale. Nes ir varikliai, ir akumuliatoriai, šilumos siurblys, tai visas laivas truputį galas bus pasėdęs. Iš tos pusės šiaip gerai yra. Nes tada varikliai geriau kabina vandenį, tai šiaip ir yra sveika, kad galas truputį labiau pasėdęs negu priekis. Yra blogiau, kai atvirkščiai, kai priekis labiau pasėdęs negu galas. Ir čia nes irgi prasipjaus viena skylė. Ir alkūnėm nusivesim lietvamzdį ties koloną. Bet čia Marius iškeliauja savaitį laiko į kitą objektą biškį padirbti, tai mūsų lauko niekas nedarys šią savaitę. Bet Dainius visą elektrą išbaigė. Tai viskas išvedžiota daugiau mažiau, turbūt nelabai kas ir beliko. Visos patalpos mėgamasis, vonė, akumuliatoriaus zona, visi laidai čia sueina, visos žarnelės, gofros, žodžiu, vonė, jo, irgi viskas, šilumos siurblį irgi paruošta zona jau pilnai, vamzdukai atvesti, kolektorinė dėžė, tai dabar etapas bus turbūt dabar dar reikės nusipirkti akmens vatos penketuką ir visą šitą irgi užštampuoti, nes kam palikti tuos 6 semus tarpo, kai gali užsidengti su akmens vata ir dar turėti daugiau šilumos. Tai viską čia nais užsivatinsim ir bus galima sukti sienas. Grindis susidėti, vamzdukus išsikloti. Jo. Buitinė technika visa supirkta, paruošta, tai su baldininkais irgi buvom susitikę, apsitarti, kas kaip, tai kaip ir viskas ok. Tai va tokia pati danga guma bus ir ant stogelio. Garantija 50 metų.
Ir, kaip sakė, vientisą gumą gali paklot 600 kvadratų, be jokių sujungimų, sukirpimų. Ko negali bitumas, ko negali visos kitos prilydomos ar kitokios medžiagos. Tokį vientisą kvadratūrą užkloti, be jokių siūlių, tai turėtų būti gerai. Ir svorio atžvilgiu visai svarbu mums tai, nes šita guma yra tik tais yra 1 mm, tai sąlyginai nėra sunki. O kadangi bauthausas ir taip čionais pakankamai nelengvas, tai bent reikia kažkur pataupyto svorio. Nu va, užsikėlėm. 70 kg gumos. Vientisa. Tuoj įdėlą jos bus užbaigtos. Gražiai prisifrezavo. Abejoju, žinau, kad ar pavyks pataikyti diagnes. Aš irgi galvoju, aš šiaip atsivežiau ir tokius laikiklius, jeigu ką. Ja, ja, man atrodo, pas jūs sukasi čia nais kiaurai. O tokio. Bet be tas arba tas, ne? Ja, arba toks, arba toks. Nes ant šito gražiai tas sijonėlis užsideda apie diemo tą vadinamo raganos kepurė. Ir tada ant šito mes jau neuždengsim jo gražiai. Nu, neužeis gražiai užsilikonuot su to pačio PDM guma. Nu, šitą kai dedam, tai epoksidinis klijus naudojam. Suvarštas čia visur epoksidiniai klijai būna. Jo, jo. Visgi turim biškį dilemą, nes su tom smeigiam sriegis yra per didelis ir susibado mūsų garo plevelę ant stogo. O kita jungti, kokie turi saulės graža, tai gaunasi, kad Mariui nepavyks gražiai aplydyti su apie diem gumą ant viršaus. Tai nei tas variantas kaip ir nelabai tinka. Aišku, nebent bandyti silikonuoti, bet kažkaip bandom vengti to silikono, kad viską gražiai su gumą apsidirbtume, tai nežinau. Reikia kažko sprendimo būdų. Žodžiu, tai vakar nepavyko, tam prasme, susiderinti tiksliai, kaip geriausia daryti saulės panelės ant stogo. Tai paskui tik priėmėm sprendimą su saulės graža ir šią savaitę atvyks jau su laikikliais, su silikonai, su saulės panelėm ir viską sumontuos vienu kartu. Tai kaip ir good, stogas pilnai padengtas, vyrai gerai padirbėjo. Dabar sekantis etapas sustumti vandens baką. Jau vienas vandens bakas sustumtas, jisai susijungs vamžiu per šoną ir apačią su šitu baku. Dabar reikia išsiklijuoti, susidėti karpamas guminės juostas. Tos pačios, kurios būna naudojamos ir automobiliams. Šiaip labai geras daiktas. 20 metrų turėtų užtekti. Nu, po du ant vienos. Bet biški ant galo dažniausiai trūksta, bet čia žinai galvo. Jo. Ja.
kokie komentarai, Daumantai? Smagu, žinau. Renaldas jau atkirtęs, kaip tą vazeliną tepti. Tai Daumą išmokino. Aaa, mokytojas. Taip, reikia tiesiog pirštinių. Pirštinių? Taip. Po visą miestą ieškojau to vazelino spaudžiamo. Taupyk. Tai turi dar 4 tuteles nupirkęs. Nu, tu dar tik metrą sutepiai. Tai palautai Daumą iš čia viską nuneš į priekį. Aaaa. Jo, matai. Dviesi dirba. Supratau. Turėjom pradžią 11 metrų, paskui įsivertinom viską, kad dirbtų priekyje darom mūsų side shift variklis. Ir kad gale netrukdytų šitas bakas mūsų transui, mūsų galiniam varikliui. Turime metrą patumom, bet Tomas trumpino. Dabar turim 10 metrų. Jau. 10 metriukų bakelis. Susistums tuoj. 5 vyrai spaudžia 5 tutelės vazelino. Vakare. Kur taip matyta? Komentarai būtų tokie pagrindiniai, kad įdomus buvo kvietimas draugams siūstas. Važiuojam į palapinę, tepsim vazeliną. Dar buvo kvietimas. Bet draugai neatsisakė, draugai atvyko, dalyvauja procese. Daumas net su šypsena. Taip. Ten, kur vazelinas, ten ir šypsena. Baigiai? Baigiau. To fantono nenubruk. Gerai, apačio. Tada šalį atsirau iki galą, aš pakelsiu. O, liftioras, ne. Žiokai, varo. Čia, žinai, kai vesterinė traukinio bėgiai. Jo. Tu tik neskubėk, Tomai, tu ten pareguliuok biškį. Jo. Dėmo, tas liftioras, tai čia life saveris. Jo, oi, nepatikė. Pastum, pastumėm. Į mane? Vos. Ne, tai gal visą tą geriau. Vos, pareguliuoks. Ne, jis, kad ne, jis, pamatum, biškį pasakė. Gerai. Stumtel? Stumtel. Duokit jam ciklopą. Tik Daumą, atsižvelg tenais, kad išpjautas ten tas gabalas yra, kad ten normaliai pravažiuotų. Pa tavo kairę pusę bus. Ne, žinau. Gerai, priimam. Gerai, paplastin. Nu, va. Gerai slysto? Nu, kol kas nepasakyčiau. Ką? Jau vos neturiu kaip galim, plikais man geriau. Tai tu tada šičia gali ateiti tada. Gerai. Stoju Reikia tos kaukės, nepadėsiu šičia, žinau, metalas biškai pridėdėsiu.
nepavyko bakui stumti. Dabar ir ištraukti nepavyksta. Tai vakar pasidavėm. Sakėm dieną, gal rytas protingesnis už vakarą. Tai šiandien arba kažkurią dieną vėl bandysim. Tomas turbūt privirins kažkokias auselės, pro kurias bus galima pratemti virvę ir keliems žmonėms patogiai ištraukinėti. Mintis bus ištraukti baką iki pusės ir sulenkti žemyn, kad gautųsi toksai bananas, nes mūsų dabar bako viršus turbūt yra kylantis. Ir manau, kad kažkur tiesiog užsispaučiu ir neina iki galo įstumti. Nu žodžiu, sugalvos. Nu ką, artėja gruodis. Gruodį jau paskelbsiu naują kelionę visiems. Tai ir pats laukiu to momento. Bus fani, bus gerai. O iki to laiko šiandien važiuojam aš, Šarukas ir Marius papjausti truputį akmens vatos ir užkimšyti savo vidaus sienas dar maksimaliai. Kad kai užkalsim termocelio plokštėm, kurios šiaip šaudosi kabėmis, nesisuka varžtis, o kabėm šaudosi. Nu vietoj gipso, tik tais, kad jisai dvigubai stipresnis už gipsą ir truputį lengvesnis. Tai vietoj dvigubo gipso užtenka tiesiog vienos termocelio plokštės. Tai iki to momento mums reikia truputį vatos užsikamšyti, todėl vakar ir nupirkau vatos. Kol kas 16 lapų, piketuko. Jo, tai kol kas tiek reikalų ir važiuoju dar žalizės derinti. Nes irgi dabar mintis, kur reikia prasivesti laidą, kur galima padaryti akumuliatorinę sistemą ir viskas pakraunama ir žalizės, roletai, nesvarbu, dar reikia įsiaiškinti ką, kad važinėjau automatiškai. Nes paskui viskas, jau laidų nelabai bus mano pravedžioti gražiai. Tai dabar reikia tuos darbus užsibaigti su elektra, jau beveik pabaigti. Ir pasidaryti sienas po paraliais. Let's go! Kliu tūkstanties valandų pjaustimo. Turime šiokį tokį vaizdą. Pildosi sienos. Pirmas etapas buvo užsikamšyti makaronus. Tai tie 5 cm. Čia kaunosi 3-5. Tai tą vidinę dalį visų makaronų pasidarėm. Truputį užtruko. Dabar jau išorinė dalis. Ta, kur jau vaizdas matosi. Kaip sekasi, ponas? Puikiai. Tertinė, tas potentinės ir gaunasi to raidė. Nena, darom. Mr. T. Gerai. Bus ir šilčiau ir geresnė garsų saliacija vidai. Šilta. Išskyrus Mariju. Jisai mažiausiai dirbo. Man ir Šarui tai šilta. Nes mažiausiai kalbu. Kuo daugiau kalbėt to, žinai, šilčiau. Jau, čia kažkokia sąmokslo teorija. Ką dabar darai, nekalbė? Tai po 5 valandų paėmiau kamerą į rankas. Po 5 valandų pertrauktas kalbė į kamerą. Taip mums. Gerai, back on the track. Objektyvas vienas buvo užlinkęs, tai nuvežiau sutvarkyti. Dabar visur aš filmuoju su zoomu.
tai norisi plačiaką turėti, tai pagaliau ir toliau grįžtam į statybas. Padarytas, dabar dienos šviesoje galima geriau įvertinti. Na, aišku, prie kampų buvo reikalų čia apsižaisti viską, apsiklyjuoti. Aiškiau uždulkėjo, vakar šveičiau savo laiptus. Tiksliau laiptų rėmą, kuris čionais montuosis. Jo truputį nušveist, dažyti, dar keli sluoksniai bus. Patys laiptukai kopėčios nuardytos, irgi jau antracitas spalvų dažytos saliniais dažais. O čionais dar dasidės po 5 cm, tai gausis 47 cm praėjimas. O per visą plotą bus tiek čia juosta saulės panelių. Čia viena juosta pasibaigs, tai gausis toks čia didesnis kampas. O kita saulė panelė tenais pasibaigs, tai tenais mažesnis tas kampas, toksai laisva zona, nusimesti kėdutę, nežinau, ar dar kažką. Ar atsistot kaip Jack Sparrow ant laivo priekio viršaus ir žiūrėti vandenį. Pabaigtas. Tik tais palikau dar viršui neklijuotą, nedėtą juostą, nes gali būti, mūsų lobistas sakė, kur eina ta viršutinis makaronas, ta lištvelė, gali būti, kad dar vienos reikės papildomai, kad jeigu mano įtempiamos lubos leistųsi kartais daugiau žemyn, tada būtų jam prie ko profiliuką prisukti, tai mes dar nežinom, ar reikės dar vienos lištvelės ar nereikės. Tai jeigu aš dabar sudėsiu, paskui pasakys, kad reikia, toksai reikės vėl vatų ištraukinėti. Ir taip pat kai kurias zonas palikau, kaip Dainius sakė, nedėtas, nes kadangi čia akmens vata jinai kieta, nesilanksto, tai paskui, kai reikės sudėti rozetės ir likučius laidų sukišti, bus labai sudėtinga. Tai tas zonas, kur bus rozetės ar dar kažkas, palieku dabar atviras, o paskui sudėsim minkštą vatą, kad galėtų laidas lengvai susikišti. Kai uždėsim plokštės. Tai va taip, čia palikau zoną, kur gali susitraukti laidas. Ta, principe, užsibaigiau čia. Dabar čia. Dar yra darbelio. O, greičio kiniai, gerai, greičiau trauksim. Aš manau, kad padės. Man nėra atrodo. Reina kartą. Tomas savo pasistengė. Prisivirinu. Ne, dabar brutali jėga čia. Smoks. Adomas nu įvaro kokteidukas. Taip, čia viską pilna. Dėjo, davai. Čia workoutai kokteidukas. Ištrauksim tabaką užstrigusi. Turi kaip sakiau ir... Ne,
Nu, pajudėjo reikalai su bakais, pats bakas irgi pajudėjo, dabar su gerbė pavyko viskas, išsitraukiam baką vėl, Tomo suvirino, tada gražiai kišam į bakus, praspėjom skylę, turėsim priėmėjimą iš viršaus, iš patalpos, žodžiu, kaip ir viskas ok, tai manau gal per šią savaitę pasidarysim didžiąją dalį bakų. Ir tada dar lauksim saulės gražos jo, su saulės panelėm. Žodžiu. Bet yra gerų žinių ir su filmu Atlanto. Lukas pabaigė montuoti filmą ir dabar dar truputį jį pasikoreguosim, nes dabar yra kaip ir draftinė versija. Dar turi garsas pasidaryti, tai bus aiškiau kaip kas atrodo, bet šiaip neblogai. Tai kaip ir žadėjau, kad paskelbsiu du laiminguosius, kurie laimės du bilietus į raudoną kilimą sausio 16 dieną premjerą. Tai reikia išrinkti tada. Ok, radau kažkokį puslapį, pabandom. Tubo linkas įdėtas. Fetch. Filtras. Ok, komentarų bus apie 700, kiek matau. Jo, 717 šiuo metu. Klausimas ar leis, nes būna kažkokie komentarų apribojimai, jeigu nori nemokamai naudoti versiją. Ok, pick a winner, let's go. Tomas 8. Esi nuostabus bei įkvėmintis žmogus, kuris kuria nuostabų turinį. Tomas 8. Surandam jį čia nais. Tada radau pagal komentarą. XX Samus. Jep. Žiūrim. O, rytį prenumeruoja. Nice. Ir mane prenumeruoja. Super. Tomas, sieks su manim ir tada tau atsiųsiu biletą. Renkam antrą žmogų. Ir... Nu va, ką jūs? Well done. Žiauriai gerai susižiūrėjo. Nukopinam šitą. Command C. Ir tada radom. Štai ir ką jūs? 6, 9, 2, 4. Pačekinam ką jų. Kanalai. Nu, bičas neprenumeruoja. Aišku, būna, kad jisai slepia ir čionais jau kartą tai buvo. Kai irgi buvo tokios pačios sąlygos, bet tiesiog yra per viešumo nustatymus kažkas tokio, kad tu gali slėpti, kokius kanalus prenumeruoji ir tiesiog nerodo kitiems žmonėms. Tai vat nežinau dėl ką jūs, bet sorry, negaliu dovanot. Sąlygos pilnai įgyvendintos. Ieškom kito. Ir Samantha. Nice. Ačiū Samantha už gražų palinkėjimą. Ir Samantha štai va čia nice. Ačiū tau. Ir kanalas taip prenumeruoja. Samantha. 8751, parašyk man ir tada aš tau irgi atsiųsiu bilietėlį. Na, aš irgi gavau dovanų. Apie tvarkausi techą. Nes jau turbūt šią savaitę reikės Lituaniką traukti iš Kauno Marių, nes dar jisai yra uoste, čia nais jie klubė Kaune, tai jau reikia išsitraukti. Tai, kad išsitraukti ir priekabą, savo nuo priekabą vakar atėjo žinutį iš Egitros, kad baigėsi technikinės, tai poryt vežam. Praeisim technikinį, ten turėtų viskas būti okėsta priekaba.
tada reikės jau traukti Lituaniką, vešim sandėliuką, išsivalyti, išsikuopti, aišku, ten mažai ką valyti, bet jo, reik paruošti žiemos sezoną ir tada vešim į Lietuvos jūrų muziejų. Čia gavau knygelę, kažkokia, aš manau, kad čia knyga, čia šiaip kaupėsi tos dovanos, nespėjau net rinkti šių. Tadam, tadam, tadam. Kelias į istoriją. Okei. Okay. Ai, man atrodo, žinau, kas šį yra. Šį yra istorijos vadovėliai. Kuriuose, aš manau, gali būti, kad randuos irgi. Listuota Lietuvos istorija. Gal, čia atrodo, gera knygelė, tokia visai įdomi. Reikės pavartyti, paskaityti. O čia, okei. Okay. Istorijos vadovėlis penktai klasiai. Bliavo vadovėlį tokio modernesni. O, Darius ir Girienas. Geras. Šiaip jau atrodo, viskas dabar taip įdomiau pateikiama mokiniams. Įdomiau mokytis. Pas mus biškį tokia sausesnė istorija buvo. Ir ta istorijos knyga buvo kaip Buvos net 2x šitai. Nu, net Banhucheno daina yra. Lietuvos istorijos repas, istorijos knygeliai, vadovėlį, neblogai. Geras, meilutytė, va. Nu, fainai. 23 Atlanto vandenyną vienvietį ir knevaltį. Įveikė Saurimas Valjavčius, tai pirmasis tokį maršrutą įveikęs lietuvis. Nu, super. Ne, čia nebūsiu. Čia visokio Koščiuškos, Kazimierai ir panašiai. Gal aš būsiu tokio tipo knygoj Lietuvos istorija po 100 metų. Gal. Gerai. Ačiū labai, ačiū Briedžiui. Leidyklai, kad ir ačiū autoriam, kad įdėjot mane. Smagu. Labai. Bet dar viskas nesibaigė. Čionais gavau irgi dovanėlių. Šitas labiau kompromituoja, kas ir kaip yra, bet man atrodo, čia reikės. Irgi specialiai, hebra, čia gal atrodo viskas nice ir viskas supakuota, kad čia jau buvo išardyta, vėl supakuota, bet nežinokit. Nieko netidarinėjau, padėjau, galvau kažkada atidarysiu. Bet gražiai čia voriukas, aš bijau vorų. Nu, kas čia? Čia turėtų būti kažkokie duonėlė. O, tu savo, akių pribirėjo. Geras. Dar tokio įpakavimo nesu matęs. Taip. Kuponai. Tuoj paskaitysim. Lapkričio 2. Pravėlavau. Nu va. Skenuok ir pamatyk daugiau informacijos. Čia, jei neklystu, yra dažasvidis. Jo, čia yra dažasvidis. Tiktais, kiek paimu, kai sakė, kad šitam dažasvidį tikri žmonės persirengę zombiais tave puldinėja. Ir žodžiu, atrodo ir turėjo būti epic, bet aš pavėlavau ir nesudalyvavau ir neatplėšiau, tai jaučiuos truputį kaltas, tai bent parodysiu, kur ir kada galėsit sužaisti ir aš labai tikiuosi, kad kitais metais jie vėl parenk šitą trasą ir galėsit jūs išbandyti. Sorry. Ačiū labai už kvietimą, čia man jie pridėjo daug kuponų, kad galėčiau su savo draugais nulėkti ir pasišaudyti ir tuo pačiu dar zombius sušaudyti, bet sufeilinau. Nu, jo. Taip pat tiek žinių, manau kitam vloge galėsiu truputį daugiau pasigilinti ir pasakyti, kur rodys mano filmą bent jau Amerikoje, nes bus kelios valstijos, keli miestai, kelios vietovės, kur dabar lietuvių bendruomenės organizuoja ir daro, žodžiu, rengia datas ir kino salės, kur būtų galima parodyti premjerą. Premjeras, aš pats ten būsiu.
Tai va kitam vloge patikslinsiu ir padetalizuosiu šitą momentą. O kas liečia Europos miestus ir laikus, turbūt žinosiu arčiau kalėdų būnant. Nes dabar dar visokie kitokie renginiai, tai taip iš anksto dar jie neplanuoja. Bet šitą irgi būtinai informuosiu ir duosiu žinoti, kur ir kas ir kaip. Tai manau tiek. Ačiū, kad žiūrit. Ačiū, kad komentuojat, ačiū, kad gražių palinkėjimų prilinkėjot man. Ir visai greitai, gruodžio pradžioje jau paskelbsiu ir apie savo naują kelionę. Pakankamai esu daug dalykų jau susidėliojęs, įrangą beveik visą susirinkęs, maršrutą pasidaręs, tai jo, namų darbai eina į pabaigą. Tai va, gruodžio pradžioje viską panonsuosiu, padetalizuosiu ir galėsim kartu padiskutuot. Gal kokį Q&A padaryti, jūsų klausimai, mano atsakymai. Tai jo, coming soon. Ačiū, kad buvot. Geras vakaras.